Labą dieną, prabėgusios savaitės įvykius pristato Ignalinos televizijos informacinė laida. Gruodžio 12 dieną Ignalinos Laisvės aikštėje fejerverkų pasveikinti sušvito gražuolė eglė. Jolantos Narbutaitinės režisuota eglės įžiebimo šventė dovanojo daug įspūdžių ir dar labiau sustiprino švenčių laukimą. Praėjusio penktadienio pavakarę į šventę susirinkusieji smalsavo, kągi šiemet organizatoriai naujo ir įdomaus sugalvojo. Ilgai laukti nereikėjo. Nuo kultūros centro aikštės link judėjo spalvinga eisena, angelai, nykštukai, šokėjai. Jie lydėjo spindintį automobiliuką, o jame lyg tiesiai iš pasakos Jaučio šeimyna. Kalėdų eglės įžiebimo šventėje Teatras Iki parengė spektaklį, kuris pradžiugino ir vaikus, ir suaugusius. Stebuklas kartojas jau šitiekos kartų. Artėja Kalėdos ir metai nauji. Žinia šia vėl džiaugias pasaulį visi. Skelbėme pasauliui gerąją naujieną. Ilgai laukę, sulaukėme. Pagaliau užgimė 2009 metų globėjas Jautukas. Pagrindinis spektaklio veikėjas ką tik užgimęs 2009 metų globėjas Jautukas. Dar prastai pastovintis ant kojų, tačiau savo tėvų globojamas ir pasiuntinių šokėjų iš įvairių pasaulio šalių stiprinamas, vis besistengiantis kanopele įžiebti eglę ir žmonių širdis švenčių laukimu. Aikštėje susirinkusius linksmino vaikų ir jaunimo šokių kolektyvai. Iš plačiųjų Amerikos prerijų atvykę kaubojai Jautukui linkėjo nevaržomų kelionių, veržlios ir nerimstančios dvasios. Indiškų smilkalų aromatą paskleidę šokėjos, stiprybės, išminties, didybės ir meilės. Matadorai verdančio ispaniško kraujo, ugnies akyse ir jausmingumo tokio, koks buvo ir jų šokis. Sveikinu visus su ateinančiam šventom kalėdom, su ateinančiais naujais metais. Kuo geriausios kloties, kuo geriausių perspektyvų, kuo geriausios sveikatos visiems. Visus šventėn susirinkusius pasveikino rajono meras Bronius Ropė bei miesto seniūnas Valentinas Rumbutis. Jie padėkojo šiemet miestui eglę padovanojusiam ignaliniečiui Antanui Aidukui bei aikštės fontaną įspūdingą kompoziciją papuošusiems Jonui Grundai ir Raimondui Žieviui. Na, o eglė vis dar neįsižiebė. Jautukui sustiprėti nepadėjo nė penelį jam nešusios lietuvaitės šokėjos. Beliko tikėti stebuklo ir kviesti Kalėdų senelį. Na, o jis jau žinojo, ką daryti. Kartu su Jautuku trinktelėjo žemėn lazda ir įžiebė eglę. Dangų nušvietę fejerverkai paskelbė šventinio laikotarpio pradžią. Kalėdos jau visai čia pat. Artėja gražiausios metų šventės Kalėdos bei naujieji metai. Šią progą jūs sveikina Ignalinos parapijos klebonas Eigantas Rudokas. Mėly ignaliniečiai, vidiškiečiai, mėly Palūšės ir Linkmenų parapijų gyventojai,
Prieš mūsų altorius esančiame vainike, kuris puošė mūsų bažnyčias visą advento laiką, jau dega 4 žvakės. Paskutinis sekmadienis prieš šventas Kalėdas. Taigi artėja didelės, gražios ir nepaprastai prasmingos šventės. Norėčiau palinkėti jums visiems tvirto tikėjimo, nepalaužiamos vilties, karštos meilės, jūsų šeimoms visa ko geriausio, visiems, kurie dirbate darbo, visiems, kurie jau po darbo ilsitės sulaukę garbingo amžiaus, kad ir šitas jūsų poilsis būtų įprasmintas. Visiems, kurie mokotės, kad naujieji metai būtų taip pat prasmingi. Taigi visus jūs te apgaubė gimsiančio Betliejuje kūdikėlio Jėzaus atnešta šviesa ir palaima. Taikos, ramybės ir viso ko geriausio. Na, o kiti metai, 2009, mums visiems, visos Lietuvos gyventojams, taip pat ir mūsų rajono gyventojams, bus nepaprastai reikšmingi. Minėsime 1000 metų nuo Lietuvos vardo paminėjimo. Taigi šiais metais mus lydėjo apaštalas Paulius, kuris mus mokė geriau pažinti Kristų, jį pamilti, jo pavyzdžių sekti. Jis atskleidė tas dieviškas tiesas, kurias Jėzus pasakė ir pritaikė mums, kad mes geriau jas galėtume suprasti. Kitais metais mus lydės šventasis Brunonas, vyskupas, kuris pirmasis paminėjo Lietuvos vardą. Taigi jis savo kraują praliejo, kad šitoje žemėje būtų gyvas tikėjimas. Taigi mes visi, didžiuodamiesi tuo, kad Lietuvai jau 1000 metų, taip pat pasistengime, kad asmeninis mūsų religinis gyvenimas taip pat būtų tvirtas. Kad mūsų bendruomenės augtų ir klestėtų. Kad kiekvienas įneštume savo indėlį ir į parapijų gyvenimus. Kad džiaugtumės tuo, kad esame tie, kurie tikime, kad Kristus dėl mūsų gimė, dėl mūsų mirė, kentėjo ir garbingai prisikėlė. Taigi visiems daug šilumos, daug jaukumo, daug gerumo ir kai laužysite prie kūčių stalo kalėdinį paplotėlį, kalėdaitį, palinkėkime vieni kitiems, kad naujieji metai būtų laimingi ir nepamirškime taip pat padėkoti už senuosius metus. Na ir naudodamasis progą, taip pat norėčiau pakviesti jūs, mieli ignaliniečiai, kūčių vakarą, gruodžio 24 dieną, 20 valandą į mūsų bažnyčią, į iškilmingas Piemenėlių šventąsias mišias. Susirinkę pagarbinsime gimusį kūdikėlį Jėzų. Jam padėkosime ir jau paprašysime naujų malonių. O svarbiausia, atiduosime jam garbę ir šlovę kaip viešpačiui. Nors kūdikis, tačiau didis, mūsų viešpats ir mūsų atpirkėjas. Palūšės bažnyčioje Kalėdų šventos mišios 12 valandą, gruodžio 25, Linkmenų bažnyčioje taip pat gruodžio 25 10 valandą, o Vidiškių bažnyčioje rinksimės bene anksčiausiai gruodžio 25 dieną, Kalėdų 1 dieną, 8 valandą 30 minučių šventoms mišioms. Taigi, būkite sveiki, būkite laimingi ir teaplanko jūs visus kūdikėlio Jėzaus palaima. Artėjančių švenčių proga jūs sveikina Ignalinos rajono meras Bronis Ropė. Mėly Ignalinos krašto žmonės, baigėsi 2008 metai, artėjo šventos Kalėdos. Tai iš tikrųjų šitas laikotarpis, kada mes prisimenam, kasgi buvo veikta, kasgi buvo daryta, na ir planuojam, galvojam, ką darysim kitais metais. Manau, kad 2008 mūsų Ignalinos kraštui buvo pakankamai sėkmingi metai.
Ir ne tik tai viešajam sektoriui, bet ir privačiam sektoriui. Ir apskritai jie atnešė mums tam tikrų naujovių, mes tapom įdomesni, mes tapom patrauklesni, mes sulaukiam daugiau lankytojų, turistų. Nors iš tikrųjų darbų pakankamai daug, 2009 metai laukia nauji projektai, naujos idėjos. Žinoma, visą tai džiugu, kad jums palaikant, su jūsų pagalba, visą tai galima įgyvendinti. Norėčiau šią progą nuoširdžiai padėkoti už bendrą darbą, bendradarbiavimą. Na ir, žinoma, palinkėti jums kuo geriausių švenčių, kuo geriausios ateities. Gražaus kūčių stalo, geros nuotaikos, sveikatos jums, jūsų šeimoms, artimiesiems. Na ir, žinoma, sėkmingai sulaukti naujųjų metų ir kuo geriausios kloties 2009 metais. Šią savaitę įvyko Ignalinos rajono savivaldybės tarybos posėdis, tai paskutinis posėdis šiais metais. Rajono savivaldybės tarybos posėdį apsvarstyti 36 klausimai. Priimtus sprendimus po jų pasirašymo bus galima surasti savivaldybės interneto svetainėje. Šiame reportaže informacija apie aktualiausius iš jų. Priimtas sprendimas dėl 2008 metų biudžeto patikslinimo. Perskirstytos lėšos programoms, skirtos lėšos papildomoms priemonėms, patikslintos valstybės savivaldybei perduotos lėšos. Papildytas Ignalinos rajono socialinės ekonominės raidos programos įgyvendinimo priemonių planas, taip pat išklausyta informacija apie šio plano vykdymą 2008 metais. Šių metų ekonominės socialinės programos raidos įgyvendinimo priemonių planas iš ties buvo labai didelis, apie 300 priemonių ir lėšos buvo numatytos didelės. Kaipgi sekėsi tą planą įgyvendinti? Iš tikrųjų, šiandien buvo tai savotiška ataskaita, kaip mums sekėsi įgyvendinti tą planą. Tai to plano gyvendinimas, tai didžiai dalimi parodo ir visos administracijos darbą ištisus metus. Planas buvo gana ambicingas, kaip jau jūs minėjot, beveik 300 priemonių tam plane numatyta. Metų eigoje dar buvo tos priemonės tikslinamos, padidinta dar jų skaičius buvo. Ir viso plano, kaip pasakius, samata arba viso įvykdyto plano vertė yra virš 50 milijonų. Lėšos šitiems priemonėms buvo numatytos iš įvairių šaltinių. Didžiausią lėšų dalį sudarė ES fondai, toliau ėjo kiti fondai, valstybinė investicijų programa ir tik tai maža dalelė, 2,2 milijonai buvo skirta iš savivaldybės biudžeto, kadangi, kaip žinot, biudžete tų lėšų nelabai atliekamų yra. Ir tikriausiai kalbant ir apie 4-6 metų lėšų įsisavinimą projektų įgyvendinimus irgi didžiąją dalį sudarė ES lėšos. Taip, šiais metais, kaip žinot, baigėsi 2004-2006 metų Europinės paramos įgyvendinimas, terminai buvo nustatyti. Šiais metais todėl, reiškia, pagrindiniai darbai ir vyko, kad užbaigti tuos objektus, tas priemonės, kurios buvo numatytos iš ES. Tai jūs matot, kad ir buvęs kino teatro pastatas buvo įvestas, pabaigta jo statyba. Taip pat matom, kad ir Smėlio geležinkelio gatvės darbai tęsiasi visus beveik metus ir šitas objektas buvo pabaigtas. Buvo baigiami Gavaičio ežero išvalymo darbai, buvo baigiamas stadionas, kortai. Visi tie objektai, kurie buvo numatyti, jie pilnai baigėsi ir jie įvesti eksploataciją šiandieną. Ir dar yra projektų, kurie prasidėjo šiemet ir jų tęstinumas dar bus tęsiamas. Jo, yra projektų, kurie prasidėjo šiemet, bet aš turiu pasakyti, kad tai jau ne ES lėšomis, kadangi aš jau ką tik minėjau, kad tos darbus mes pabaigėm, tačiau buvo iš kitų šaltinių, tai yra iš valstybės investicijų programos, iš atominės uždarimo programos ir dalis iš savivaldybės biudžeto. Tokie objektai kaip viešoji biblioteka, Didžiasalio vaikų globos namai, kurie buvo pradėti anksčiau, šiais metais užbaigta. Taipogi yra dalis objektų, kuriuos pradėjom šiais metais, baigsim jau kitais metais.
O kas liečia antrą ES etapą, tai yra 7-13 metų, tai dabar vyksta paruošiamieji darbai ir realiai darbai prasidės turbūt kitų metų viduryje į pabaigą. Kaip sekasi vandentvarkos projekto dabar vykdomo didelio Ignalinoje darbai ir kas jau yra padaryta? Jo, iš tiesų gyventojai turbūt mato, kad Ignalina kasinėjama taip jau gana nemažai ir tai įtakoja tai, kad vykdomas labai didelis projektas, 11 milijonų projektas, Neries baseino vandentvarkos projektas vadinasi jis ir jis apima visą Ignaliną, jis tęsiasi iki kitų metų vidurio, tai yra kažkur tai birželio Liepos mėnesiais turi būti užbaigtas. Jeigu nekalbant apie ES lėšas kaimui, kur čia buvo minėta posėdė apie daugiau nei 20 milijonų, kiek konkrečiai kaimo įvairiems objektams ar darbams buvo investuota lėšų? Jo, jeigu neminint tų lėšų, kurios atėjo kaip išmokos, tai kaimui buvo numatyta apie 500 milijono tokiem smulkiem gana remontam, vandentiekio, kanalizacijos, gatvių apšvietimam ir jie įvykdyti. Tarybos nariams pateikta informacija apie ES struktūrinių fondų panaudojimą ir įsisavinimo perspektyvas. Kaip sakė strateginio planavimo ir investicijų skyriaus vedėjas Vidmantas Čepulėnas, didžiausia ES paramos dalį sudaro išmoko žemės ūkio subjektams. Iš viso už 2008 metus Ignalinos rajono savivaldybės žemės ūkio verslo subjektai gaus daugiau nei 25 milijonus litų pajamų. Įgyvendinant įvairius savivaldybės ir kontroliuojamų įstaigų projektus, šiemet įsisavinta dar 7,2 milijonai litų. Na, o kokios ES paramos panaudojimo ateities perspektyvos ir kitų metų planai? Yra šiek tiek pasikeitusi visa ES lėšų skirstymo ir tuo pačiu įsisavinimo tvarka. Ir dabar jau yra tam tikras aiškumas, sakykime, lėšos bus, jeigu turėtų omeny infrastruktūros objektų statybai plėtrai, lėšos bus skirstomos regioniniu lygiu, tai reiškia, suprantame pasakius, per rutinos apskaitį. Kita lėšų dalis eina valstybiniu lygiu. Šiai dienai mes jau šiandien žinome, kad yra regioniniu lygiu yra apsvarstytas lėšų, sakykime, finansavimo tokių šaltinis visuomeninių pastatų apšiltinimui. Tai pagal tą programą yra numatyta, kad Ignalinos moksleivių namų pastato renovacija bus atliekama ir planuojame tam panaudoti 1 300 000 litų ES lėšų, bendro projekto vertė būtų 1,6 milijono. Taip pat yra numatyta, kad bus plečiami Dūkšto globos namai ir įsteigtas Dūkšto globos namų dienos socialinės globos ir socialinės priežiūros centras. Tam reikalui taip pat numatyta 1 milijonas litų ES paramos ir projekto vertė 1,2 milijono. Yra jau numatyta ir patvirtinta, kad Ignalinos miesto rytinės dalies gatvių rekonstrukcijai, suprantame, Budrių kvartalo, tiksliau sakant, nuo geležinkelio pervažos Budrių gatvė ir toliau link Budrių kvartalo gatvių rekonstravimui. Projekto orientacinė vertė apie 3 milijonus. ES dalis bus 2,3 milijono ir kaip tik šiandien taryba pritarė projektiniam tokiam pasiūlymam, idėjom pagal probleminių teritorijų plėtros programą regioninių lygių, vėlgi Ignalinos miesto urbanizacijos sutvarkymui ir centrinės dalies, ir iki geležinkelio gatvės ir Vilniaus gatvės, tom projektiniam idėjom, tai dar teisė mokyklos gatvė kompleksiškam sutvarkymui. Yra vėlgi pagal probleminių teritorijų programą yra numatyta pirmam etapui 3,5 milijono litų, o jeigu dar Ignalina išliks probleminė, tai iš viso būtų ir 5 milijonai litų. Tai čia tokie yra planai, kurie daug mažiau patvirtinti regioninių lygių ir taip pat yra jau vyriausybės, sakykime, valstybinių lygių planuojami turizmo objektai, kur numatyta didelė dalis lėšų ir Ignalinos rajonui. Čia ir savivaldybės administracija kaip pareiškėjas, ir Aukštaitijos nacionalinis parkas, ir Lietuvos kūno kultūros ir sporto departamentas prie vyriausybės, tai reiškia žiemos sporto centro, Lietuvos žiemos sporto centro plėtrai numatyta. Kitiem dalykam čia numatyti pinigai. Yra šiek tiek pasikeitusi visa ES lėšų skirstymo ir tuo pačiu įsisavinimo tvarka. Ir dabar jau yra tam tikras aiškumas,
sakykime, lėšos bus, jeigu turėtų omeny infrastruktūros objektų statybai plėtrai, lėšos bus skirstumos regioniniu lygiu, tai reiškia, suprantame, pasakius, per rutinos apskaitį. Kita lėšų dalis eina valstybiniu lygiu. Šiai dienai mes jau šiandien žinome, kad yra regioninių lygių, yra apsvarstytas lėšų, sakykime, finansavimo tokių šaltinis visuomeninių pastatų apšiltinimui. Tai pagal tą programą yra numatyta, kad Ignalinos moksleivių namų pastato renovacija bus atliekama ir planuojame tam panaudoti 1 300 000 litų ES lėšų, bendra projekto vertė būtų 1,6 milijono. Taip pat yra numatyta, kad bus plečiami Dūkšto globos namai ir įsteigtas Dūkšto globos namų dienos socialinės globos ir socialinės priežiūros centras. Tam reikalui taip pat numatyta 1 milijonas litų ES paramos ir projekto vertė 1,2 milijono. Yra jau numatyta ir patvirtinta, kad Ignalinos miesto rytinės dalies gatvių rekonstrukcijai, suprantame, Budrių kvartalo, tiksliau sakant, nuo geležinkelio pervažos Budrių gatvė ir toliau link Budrių kvartalo gatvių rekonstravimui. Projekto orientacinė vertė apie 3 milijonus, ES dalis bus 2,3 milijono. Ir kaip tik šiandien taryba pritarė projektiniam tokiam pasiūlymam, idėjom, pagal probleminių teritorijų plėtros programą regioninių lygių, vėlgi Ignalinos miesto urbanizacijos sutvarkymui ir centrinės dalies, ir iki geležinkelio gatvės ir Vilniaus gatvės, tom projektiniam idėjom, dar teisė mokyklos gatvė kompleksiškam sutvarkymui. Yra vėlgi pagal probleminių teritorijų programą yra numatyta pirmam etapui 3,5 milijono litų, o jeigu dar Ignalina išliks probleminė, tai iš viso būtų ir 5 milijonai litų. Tai čia tokie yra planai, kurie daug mažiau patvirtinti regioninių lygių ir taip pat yra jau vyriausybės, sakykime, valstybinių lygių planuojami turizmo objektai, kur numatyta didelė dalis lėšų ir Ignalinos rajonui. Čia ir savivaldybės administracija kaip pareiškėjas, ir Aukštaitijos nacionalinis parkas, ir Lietuvos kūno kultūros ir sporto departamentas prie vyriausybės, tai reiškia žiemos sporto centro, Lietuvos žiemos sporto centro plėtrai numatyta. Kitiem dalykam čia numatyti pinigai, reiškia kempingo Ignalina įrengimui, viešojo privataus sektoriaus bendradarbiavimo pagrindų planuojama skirti 3 milijonus, tame tarpe 2,7 milijono ES lėšų. Pareiškėjas būtų savivaldybės administracija. Aktyvaus poilsio viešosios turizmo infrastruktūros plėtra Ignalinoje rengiant ledo areną. Pareiškėjas būtų rajono turizmo informacijos centras, tam tikslui vėlgi numatyta gauti 3 milijonus litų paramos, tame tarpe 2,7 milijono būtų ES, 300 000 valstybės biudžeto dalis. Aukštaitijos nacionalinio parko direkcijos yra, sakykime, taip palaiminti 3 projektai. Lietuvos žiemos sporto centro modernizavimui numatyta skirti 5,5 milijono. Reiškia, ateičiai valstybės remiamų projektų įgyvendinimui, taip orientaciškai žiūrint iki 2013 metų, jau planuojama, kad Ignalinos rajone kažkur tai bus investuota apie 47 milijonai litų projektų vertė, tame tarpe planuojama, kad iš ES per šitą laikotarpį turėtų ateiti apie 18,2 milijono litų. Ir dar viena yra, sakykime, tokia lentyna arba grupė projektų, tai reiškia švietimo įstaigų renovacija. Yra numatyta, kad Dūkšto viduriniai mokyklai kitais metais turėtų tas projektas pajudėti. Baigiama rengti paraišką, irgi projekto vertė 3,3 milijono. Ir kitas stambus toks, sakykime, didelis projektas, valstybės planuojami sveikatos apsaugos įstaigų renovacijos projektai, tai numatyta renovuoti Ignalinos rajono ligoninės pastatą. Tam reikalui iš ES yra numatyta, kad bus panaudota 4,1, grubiai šnekant, milijonų litų. Tai reiškia, bus panašus projektas, kaip sutvarkyta yra, sakykime, poliklinika šiai dienai. Planuojama, kad tokiu pačiu principu taip pat bus sutvarkyta ir ligoninė. Reiškia, darbų
planai dideli, lėšos, sakykime, taip jau yra daugmaž žinomos, belieka dirbti. Taryba priėmė sprendimą dėl uždarosios akcinės bendrovės Ignalinos šilumos tinklai centralizuotai teikiamos šilumos ir karšto vandens perskaičiuotų kainų nustatymo. Kaina už šildymą, neįskaitant PVM, padidinta nuo dabar taikomos 12,85 centų už kilovatvalandę iki 18,40 cento už kilovatvalandę. Karšto vandens kaina nuo dabar taikomos 12,35 lito už kubinį metrą iki 15,11 litų. Daugiabučių namų gyventojams nustatyta karšto vandens pardavimo kaina 2 litai 99 centai. Šis sprendimas įsigalios nuo kitų metų vasario 1 dienos. Iki kitų metų šildymo sezono pradžios bus taikomas lengvatinis 5 procentų pridėtinės vertės mokesčio tarifas. Patvirtintas Ignalinos rajono vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros plėtros specialusis planas. Šį planą rajono savivaldybės administracijos užsakymų parengė uždaroji akcinė bendrovė Daugėla. Tarybai dokumentą pristatė įmonės vadovė daktarė Gaudenta Sakalauskienė. Plane nustatytos viešojo vandens tiekimo teritorijos ir vandens tiekimo bei centralizuoto nuotekų tvarkymo infrastruktūros plėtros kryptys. Centralizuoto vandentiekio ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros plėtros galimybės buvo nagrinėjamos visose rajono gyvenamosiose teritorijose, kiekvieną jų atskirai analizuojant ir numatant plėtrą. Tarybai pateikta Ignalinos rajono kultūros centro direktoriaus 2008 metų veiklos ataskaita. Direktorė Onutė Gruodienė aptarė šiais metais rajone organizuotus renginius, šventes, meno kolektyvų veiklą, panaudotas lėšas. Taryba pritarė ataskaitai ir kiek ilgiau svarstė kitą sprendimo projektą, kuriuo numatoma dabar esančių 17 kultūros centro filialų vykdomų funkcijų kontroliavimą perduoti seniūnijoms. Gal galima būtų plačiau pakomentuoti sprendimą dėl kultūros centro vykdomų funkcijų decentralizavimo? Kodėl būtent jis buvo paruoštas? Sprendimo projektas. Šiuo sprendimo projektu yra siekiama skatinti kultūros veiklą kaimo bendruomenėse, taip pat sudaryti sąlygas palankes kultūriniam projektiniam finansavimui būtent kaimiškose bendruomenėse, taip pat koordinuoti tiesiogiai kaimo darbuotojų veiklą, kultūros darbuotojų veiklą seniūnijose ir yra pasiūlyta funkcija vykdyti etninę bei kultūrinę veiklą pavesti seniūnijoms. Tai yra, kad Ignalinos kaimiškųjų filialų kultūros darbuotojai būtų tiesiogiai pavaldus seniūnams, gautų iš jų atlyginimą, būtų jiems atskaitingi. Yra kažkokių pasiūlymų ar pageidavimų jau gauta prieš rengiant šitą projektą iš, sakykime, pačių darbuotojų ar iš seniūnijų? Šį sprendimą parengti būtent paskatino daugelis seniūnijų ir kai kurie kultūros darbuotojai. Taryba pritarė šiam sprendimui, tikimasi, kad kultūros centro funkcijų decentralizavimas suaktyvins kultūrinę ir bendruomeninę veiklą kaimiškose vietose, taip pat sustiprins arčiausiai žmonių esančių savivaldos atstovų, seniūnų galias ir galimybes. Posėdyje taip pat patvirtintas 2009 metų renginių Ignalinos rajone planas. Kokių ir kiek renginių turėsime kitais metais? Kas bus įdomaus? Kitais metais planuojame suorganizuoti 91 renginį. Tai jeigu juos padalinti į mėnesius, tai gautųsi kiekvieną mėnesį po 7, po 8 renginius, bet bejonės kiekybė nelemia kokybės. Tačiau žinome vėlgi, kad kiti metai yra Lietuvos tūkstantmečio vardo paminėjimo metai ir beveik visi renginiai bus dedikuojami šiai datai. Aš išskirčiau sausio 13-osios minėjimą, kurio renginio ciklu mes pradėsime šios datos minėjimą. Taip pat vasario 16 bus skirta išskirtinai Lietuvos tūkstantmečiui bei draugystė su Serotsku paminėti. Taip pat bus organizuojama žiemos šventė didžiulė, jeigu leis oro sąlygos. Kiti renginiai bus organizuojami ir skirti sezoniškumo mažinimui ir kurortinių teritorijų pristatymui, kaip ir vyko pernai. Mes vėl tikimės gauti lėšų iš turizmo departamento šiems renginiams organizuoti. Taip pat, žinoma, kiti metai bus ir dainų šventės metai, kuriuose ruošiasi dalyvauti net 8 mūsų rajono kolektyvai. Kitąmet mūsų laukia ir Ežerų Sietuva. Turėsime ir vieną naują įdomų renginį 8 Ignalinos, tai žurnalisto Jono Baltakio ekspedicijų išdavoje gimęs renginys, kuris galbūt irgi taps tradiciniu, įdomiu renginiu. Na, tiek. Vienu žodžiu, renginių nebus nei mažiau, nei jie bus kažkokie, sakykime, kuklesni.
neturėtų ir nepaisant tos baisiosios krizės, apie kurią visi kalba, galbūt tie renginiai bus kuklesni, bet jie vis tiek bus. Taryba taip pat priėmė keletą sprendimų susijusių su švietimo reikalais, su turto perėmimu ir perdavimu, pritarė siūlomiems finansuoti projektams, išklausė informacijas apie socialinių reikalų ir sveikatos apsaugos bei kontrolės komitetų veiklą, rajono neįgaliųjų socialinės integracijos programos vykdymą, socialinių paslaugų plano įgyvendinimą, priėmė kitus sprendimus. Pasibaigus posėdžiui, meras Bronius Ropė tarybos nariams palinkėjo gražių švenčių ir sėkmingo darbo kitąmet. Mūsų regione jau ne vienerius metus sėkmingai veikianti Ignalinos atominės elektrinės regiono plėtros agentūra šiemet persikraustė į naujas patalpas esančias Ignalinos centre. Nuo šiol čia galima užsukti ne tik ieškant paramos savo verslui ar įgyvendinant visuomeninius projektus, bet ir pasinaudoti naujomis siūlomomis paslaugomis. Šių metų Liepos mėnesį rekonstravus buvusio kino teatro pastatą, Ateities gatvėje duris atvėrė Ignalinos atominės elektrinės regiono viešųjų paslaugų verslui centras. Erdviuose patalpose kol kas čia veikia vos kelios įstaigos – rajono turizmo informacijos ir verslo informacijos centrai bei Ignalinos atominės elektrinės regiono plėtros agentūra. Tiesa, be tiesioginių savo darbų pastaroji įstaiga siūlo ir kai kurias nuomos paslaugas. Naujajame viešųjų paslaugų verslui centre ji nuomoja erdves ir patogias patalpas, tinkančias įvairių susitikimų, seminarų bei kitokių renginių organizavimui. Šioje salėje renginių metu gali dalyvauti iki 100 žmonių. Yra moderni sinchroninė vertimo sistema, su kuria vienu metu gali dirbti keli vertėjai. Taip pat yra 5 metrų skersmens ekranas, moderni garsinimo ir vaizdo sistema. Su įgarsinimo sistema galima organizuoti renginius net lauke. Stalus šioje salėje galima komplektuoti pagal poreikį. Galima organizuoti kavos pertraukas, net ir didesnės vaišes. Tam yra skirta specialiai virtuvė. Šalia dar yra maža salė, kurioje vienu metu gali iki 15 žmonių rinktis. Ten taip pat yra vaizdo ekranas. Norinčią salę įvairiems renginiams išsinuomoti artėjančių švenčių laikotarpiu ar vėliau, daugiau informacijos apie čia siūlomas paslaugas bei nuomos įkainius galima sužinoti paskambinus telefonu Ignalinoje 50406 arba apsilankius interneto svetainėje www.inppregion.lt. Tačiau pagrindinė šiose patalpose įsikūrusios Ignalinos atominės elektrinės regiono plėtros agentūros funkcija, žinoma, yra ne salių ir kitų patalpų nuoma. Svarbiausia šios įstaigos užduotis – remti regiono verslo įmonės, skatinti jų steigimąsi bei padėti vietinėms nevyriausybinėms organizacijoms įgyvendinti savo sumanymus. Šioje agentūroje tokia parama skiriama jau ne pirmą kartą rengiamų konkursų pagalba. 2008 metų lapkričio pabaigoje buvo paskelbti konkursai Ignalinos atominės elektrinės regiono smulkaus ir vidutinio verslo plėtros programos, vietinių iniciatyvų rėmimo programos ir darbo su jaunimu programos. Smulkaus vidutinio verslo plėtros programos konkursas jau bus organizuojamas 10 kartą. Ir iki šiol jau paremta įmonių regiono iki virš 8 milijonų litų suma. Dabar šiais metais smulkaus vidutinio verslo plėtros programos parama bus nuo 20 000 iki 300 000 litų. Darbo su jaunimo programos konkursai bus 2. Vienas yra skirtas jaunimo organizacijoms. Jiems skirta iki 5 000 litų parama gali būti. Ir vienas yra geriausio verslo plano konkursą, kuris skirtas jaunimui, norinčiam pradėti savo verslą. Tokiems projektams bus skiriama iki 7 000 litų parama. Regiono vietinių iniciatyvų rėmimo programos konkurse parama bus iki 5 000 litų. Jinai skirta daugiausia įvairių vietos bendruomenių projektams parengti, nevyriausybinių organizacijų veikloms.
Paraiškas Ignalinos atominės elektrinės regiono plėtros agentūros skelbiamam konkursui reikia pristatyti iki ateinančių metų sausio 5 dienos 16 valandos adresu Ateities 23 Ignalinoje arba į agentūros biurą Visagine Taikos gatvėje. Išsame informaciją apie skelbiamą paramos konkursą galima rasti agentūros interneto svetainėje www.inppregion.lt naujienų skiltyje. Kalėdų senelis ir Snieguolė jau kelyje gerai nusiteikę, linksmi, jie keliauja pas didelius ir mažus, su visais dalindamiesi šventinę nuotaiką. Jiems patikėtas atsakingas darbas aplankyti visus laukiančius Kalėdų stebuklo bei didžiųjų metų švenčių. Rengdamiesi joms, sukamės nesibaigiančių rūpesčių verpetuose, sumuojame nuveiktų darbų rezultatus ir, žinoma, planuojame jau įduodami kitų metų darbus. Greitai prabėga metai. Kokie 2008 buvo mums visiems? Sakykit, kokie metai šie buvo jums čia policijoje dirbantiems? Metai buvo niekom labai stipriai neišsiskiriantis, bet kas liečia organizacinius klausimus, tai mes tikrai pasikeitę esam, nes metų pabaigoje keitėsi mūsų struktūra, darbo organizavimas, pavaldumas, todėl galim sakyti, pabaiga tokia kaip ir išskirtinė. O darbiniais klausimais, žinoma, metai buvo kaip ir kiti visi, buvo su savo, aišku, ir skaudžiais įvykiais, ir su džiugiom akimirkom, taip kad kažkom tai nustebint ar labai pasilinksmint tikrai neturim kuom. Kiekvienais metais norisi iš kitų, kad jie būtų vis geresni. Aišku, pelės labai stipriai neskriaudė, nesiskūsim tikrai šitais reikalais, bet iš jaučio tikimės irgi geresnio kažko tai. Na, o aš perduodu žodį ir mikrofoną mūsų Kalėdų seneliui. Tai kaip žinot, Kalėdų seneliai šiaip savo nevaikšto, visada dovanėlių atsineša, bet dovanėlių niekada Kalėdų seneliai šiaip savo neduoda. Gal kai mažutis labai buvo, o gal kai tik policijoje pradėjo dirbti, o gal iš savo kolegų pareigūnų ar ten apačioje jūsų kartais klientų būnančių, netikiu, kad neišmokot jokio eilėraštuko, nenusiklausėt, tai dabar visi ignaliniečiai mes mielai tą eilėraštuką pasiklausysim. Tai brangus senelė, nepyktų ant manęs, bet ne poetai mes šitoj policijai, gal mes kokį gražų palinkėjimą palinkėsim. Tai linkim visiems Ignalinos miesto rajono gyventojams saugių, ramių ir linksmų švenčių ir su gera nuotaika pasitikti ateinančius metus. Koks geras palinkėjimas, tai prašom dovanėlių, pasivaišinkite ir jūs. Ačiū. Tai kągi, sėkmės, perduokit linkėjimus savo naujam viršininkui. Sveikinimus didžiausius ir kągi, gerų ateinančių švenčių. Gero kelio. Lankom visus ir didelius ir suaugusius, visiems linkim ateinančių gerų metų, bet pirmiausia klausiam, kokiegi buvo šitie jau nueinantys metai. Man buvo labai geri metai asmeniškai, visapusiškai, labai džiaugiuosi, kad daugiau tokių būtų labai gerai. O pelės jūsų neskriaudė? Čia buvo pelės metai. Kažkaip tai nelabai užakcentavau, kokie metai. Matomai, man tinka pelės. Jeigu geri metai buvo pelės, reiškia, man tiko. O ko tikitės jau ateinančiais? Ką turėtų jautis atsinešti ant savo tvirtų pečių? Ko tikėtis dabar, matomai, reikia tikėtis, kad blogiau nebūtų. Kad darbas būtų, sveikata būtų, o visa kita, tai matomai čia jau kaip Dievas duos. Ir labai svarų žodį norėtų tarti mūsų Kalėdų senelis. Jis labai jaudinosi eidamas čia pas jūs ir dabar tikrai pasakys labai gražią kalbą. Gerbiami viršininkė, kadangi, kaip
Sako visi, kad pelės tik išneša viską iš namų, o štai mano pelės šiek tiek geresnės, kai ką ir sunešė man į maišą per metus. Bet šiaipgi tų dovanėlių senelis tai negali šiaip sau duoti net ir labai geriems ir vaikams ir viršininkams. Tai tikimės, kad kokią eilėraštuką iš migracijos tarnybos viršininkės mes tikrai išgirsime. Oje, netikėtai reikėjo pakartoti kokius eilėraštukus ar dainelės. Ką aš prisimenu iš mokyklos, matyt, ko vaikų mokiau, gal vokišką kokį, jeigu nesupyks. Ja, gut. O Tannenbaum, wir grünzen deine Blätter. O, kaip puikiai. Tai kągi linkime ir jums, kad ir Tannenbaumo lapai būtų žali ir jautis būtų pats riebiausias kitais metais ir jums kuo geriausios nuotaikos ir puikių, gerų, linksmų švenčių. Norim truputėlį pasišnekėti, palinkėti gerų metų, dėkui ir truputėlį Snieguolė labai gražiai šnekėt moka, žinoma ne viena, jinai moka šnekėtis su rimtais vyrais, tai aš jai šitą pareigą perleidžiu ir pasiklausysiu, kaip čia jums sekasi, jeigu gražiai šnekėsit, per šneką dar prisiminkite eilėraštuką kokį, tai dar ir dovanėlę gausit. Metai buvo tokie, sakyčiau, gana sunkus ir darbo prasme, ir asmeninė prasme, ir manau, kad kiti bus geresni galbūt. Nors ir mažas padarėlis pelytė, bet vis tiek šiek tiek jūs nuskriaudė. Bet jaučio metai ir tikėsimės, jie bus kitokie. O ko tikitės iš to jaučio metų? Na, manau, jie bus sėkmingesni truputį ir turtingesni galbūt. Džiugesni, sunku pasakyti, kaip ten bus. Nors dabar ta krizė, visi gazdina krizę, bet manau, kad visiems bus gerai. Tai aš kaip Snieguolė irgi daug žinanti, senelis manęs išmokė. Galiu pasakyti, kad reikia labai norėti, reikia labai laukti ir tai, ko jūs norėsite, tikrai išsipildys. Juk yra Kalėdų stebuklas, yra didžioji metų šventė. Na, kai jau tenka su jumis bendrauti, o galų gale ir visiems rajono žmonėms esate žinoma įstaiga, tai ko palinkėtumėt visiems ignaliniečiam? Na, linkiu visiems ignaliniečiam ir rajono žmonėm laimingų metų ir sveikatos, stiprybės, taip pat gyventi draugiškai, nesipykti, kad neturėtų reikalų su mumis ir linksmų švenčių visiems. Tai metai baigėsi, greitai jie aišku prabėgo, bet ką padarysi, taip turi būti. Ir vis dėlto pirmiausia įdomu, kokie jie buvo jums čia dirbantiems. Buvo iš tikrųjų labai užimti. Labai jie greit pralėkė, tiesiog kaip akimirka. Nes visų pirma, tai buvo pasiruošimas po rekonstrukcijos įkurtuvėms, kur iš tikrųjų daug ir jėgų, ir darbo įdėta. Po to, kada atsidarėm po renovacijos, jau norėjom, kad būtų visiems miestelėnam ir svečiam užsukantiems ir malonu, ir patogu, ir gerai. Taigi, tie metai net nepastebėjom, kaip prabėga. Peliukų nesulaukėm ir tikiuosi nesulauksim, knygų nesugraužė, jų pamažu auga, fondas pamažu didėja. Aišku, senos nusensta knygos, bet jos irgi vertingos yra. Na, nežinau, o šiaip tai lik ir viskas gerai. Ko tikitės 2009-aisiais? Tikimės, kad krizė taip ir švelniai praeis. Nesugrauž PVM-ai, knygų mūsų, kas baisiausio nepelės. Turėsim pinigų susitikimams, o jeigu jų ir neturėsim, vis tiek galvosim, kaip kažkokią šventę padaryti. Kad ir skaitytojams, ir mums būtų iš tikrųjų ir smagu, ir gera dirbti.
Smagu, senelė, labai gerai. Tau turėtų būti girdėti tokius žodžius, ar ne? Na, aš Snieguolė gal irgi einu arčiau direktorės. Gerbiama direktorė, aš dabar galvoju, kad kur jūs dirbate. Taigi visos pasaulio pasakos, eilėraščiai ir visi patys smagiausi dalykai surašyti. Ir manau, kad pati direktorė bent jau pusę eilėraščių viso pasaulio tai tikrai moka. Na bent jau vieną. Nes senelis šiaip savo dovanųgi tradiciškai ir net ne visai tradiciškai, bet vis tiek duoti negali. Čia labai graži ir skani dovanėlė mano elniukų ir kiškiukų sukrauta. Tai tikiuosi ir eilėraštis ignaliniečiams visiems girdint bus labai gražus. Na, jūs mane pasigavot pačiu netinkamiausiu momentu, kad aš ką tik perverčiau ne vieną eilėraščių ir knygą. Po knygos verčiau ir labai daug minčių susipinė. Todėl paprašysiu minutėlę kantrybės, atsiversiu tą knygelę, kurioje man labai eilėraštis patiko ir paskaitysiu. Nenoriu iškraipyti autoriaus žodžių. Ai, direktorė, čia jau tai priklauso turbūt. Čia yra iš knygelės Sugrįžta angelas ir šitoj knygeliai eilėraščiai vien apie angelus. Čia angelai labai įvairūs, bet man labai patiko Ingridos Liutkevičiūtės. Po angelo sparnų kalėdos žydi balčiausių žiedų, meilės ir vilties. Atleiskim nors viduj, nors tyliai, tyliai, bet iš širdies. Po angelo sparnų užmiega sielos, po angelo sparnų maži vaikai. Atleiskime visiems nors vieną dieną, gal per trumpai. Po angelo sparnų kalėdos žydi ir mūsų dienos virsta stebuklu ir snigs lašais gerumo, nors mažyčiais, dar nevėlu. Taigi visiems ignaliniečiams, žinoma, norėčiau palinkėti dažniau pakelti akis į žydrą dangų, pamatyti danguje spindinčias žvaigždes ir kad visi būtų laimingi savo šeimose, savo buityje, o kada bus laimingi, bus sveiki, bus ir turtingi. Ir manau, kad nepamiršau sukti ir į biblioteką. Nes čia viskas parašyta, kaip reikia gyventi, kaip reikia visas krizės išgyventi ir iš visa gyvenimo išmintis yra būtent čia pas jūs. Senelė, netgi kaip pas tave atkeliauti, irgi yra parašyta. Netgi taip. Taip. Ir šitą paslaptis parašyta. Kągi, tai eilėraštis buvo nuostabus, palinkėjimai dar šaunesni. Linkime ir mes jums kuo puikiausių, gražiausių metų, kad jautis ant savo ragų atneštų knygų iš visos Lietuvos ir netgi viso pasaulio. Na ir jums ir visiems jūsų darbuotojams, aišku, smagių švenčių. Labą dieną! Kaip šaunu. Kokie metai buvo jums? Man metai, jeigu tiesiai pasakyti, įdomus metai. Žinot, yra žydų tautoje toks posakis. Sako, didžiausias prakeikimas yra, kad jūs gyventumėte įdomiais laikais. Šiek tiek blogai, šiek tiek gerai, bet laikai įdomus, ypatingai mūsų sferoje. Pelė jau baigs karaliauti, išbėgs iš šitų gražių, plačių koridorių, atkeliaus jaučio metai. Neskriaudė pelytė? Ne, neskriaudė. Pripratę prie visko. Na, o jaučio, jeigu laukite, ko tikitės? Ką jis turėtų atsinešti ant savo tvirtų ragų? Na, kaip čia pasakius, sako, viltis durnių motina, bet gera motina savo vaikų bėdoje nepalieka. Tai gal ir mes tikimės kažko tai geresnio. Tenka dirbti seniem pensininkam ir eilėraščius mes jau seniai pamiršę. Labai toli su savo proza esame nutolę nuo poezijos. Tai tada gal ką nors proziško, bet vis tiek gražaus artėjančių švenčių proga, palinkėjimo kokį nors ignaliniečiams ir tiems, kurių čia nesinorėtų matyti, tai yra pacientams, kurių visada norisi, kad būtų kuo mažiau. Palinkėjimas būtų turbūt toks, kaip ir visos pasaulinės sveikatos apsaugos organizacijos, prie suvienytų nacijų organizacijos, kad žmonės pradėtų rūpintis patys savo sveikatingumu, kad suprastų pagaliau, kad ne mažiau kaip 50% jų sveikatos priklauso nuo sveiko gyvenimo būdo.
Tai vat siūlau to supratimo žmonėm. Tai tada galbūt bus mums mažiau darbo ir jiem mažiau problemų. Ačiū labai gydytojau už palinkėjimą. Mūsų saldainiai tiesa ne ekologiški, ne patys sveikiausi, bet kartą metuose per didžiąsias šventes galima ir šitų saldainių truputėlį paragauti. Ačiū, paragausim su visų kolektyvu, po truputį kaip šventą komuniją. Aišku. Seneli, kad pažadėkime gyventi kitais metais jau sveikai, kaip kad mums rekomendavo. Mes pasistengsim, kaip jūs rekomendavot, gyventi sveikai, kad jums būtų kuo mažiau darbo. Vakarą. Pirštinė susidėjau iš Laplandijos, kol keliavau, labai šalta buvo. Va štai Snieguolė mano, žinokit, jinai labai plepi yra ir nori su jum pasikalbėti. Tai metai baigėsi, ar jaučiate, kad jie jau bėga ir nubėga beveik? Nugi taip, bėga, ką padarysiu, verčiam dar vieną gyvenimo puslapį, ko daryti to gerin ir greitin. Puslapį verčiate, o versdami tikriausiai galvojate, kokiegi buvo tie metai, geri ar nelabai? Nugi neblogai, aš turėčiau, kaip sakant, metai, sakyčiau, kad geri buvom ir darbų kažkiek nuveikėm ir tokių labai didelių sukrėtimų neturėjom, tai, kaip sakant, metai gan geri buvo. Ko tikitės iš tų ateinančių metų? Nugi, kaip kiekvienas žmogus, tikimės geriau, kai bus gyvenimas parodys, bet norėtųsi, kad situacija kažkiek tai susitvarkytų, kad nebūtų tokia grėsminga, kaip čia mums prognozuoja, kad visi sveiki būtumėm, kad šeimose viskas normaliai būtų. Visi tikimės geriau bus, kai bus gyvenimas parodys. Kalėdų senelė, ar girdėjai, ko tikisi? Gal tu gali įtakot kažkaip, kad iš tikrųjų ta viltis būtų įgyvendinta? Na, žinokit, gerbiamas Snieguolė, aš beveik visagalis, bet ne visai visagalis. Nors, kiek žinau, viskas dažniausiai priklauso nuo pačių žmonių norų, jų pačių pastangų ir rūpešių. O štai turiu labai gražią ir skanią dovanėlę, kuri irgi priklausys nuo jūsų pastangų, gerbiama seniūnė. Žinau, kad turite daugybę kavinių savo teritorijoje ir netgi šakočių visą kepyklą, pačių skaniausių, saldžiausių, bet stebuklingų saldainių pas jūs kol kas dar nieks negamina ir net nepardavinėja. Tai gerbiama seniūnė, jeigu kokį mums gražų eilėraštuką arba bent jau tokį šiltą palinkėjimą ateinančių švenčių progą pasakysit, tai tos dovanėlės stebuklingos tikrai bus jūsų. Na ką, visiems norėčiau palinkėti tikrai, kad šitie metai būtų sėkmingi, kad nebūtų nors ir blogesni už šitos, kad visų šeimas lankytų gerovė, santarvė, kad visiems puikiai klostytųsi, kad būtų sveikata. Linkime ir jums šiltų, smagių, gražių ateinančių šventų kalėdų. Ačiū senelės. Pavaišinkit tuos bailiukus, kurie ten apačioj, kurie bijo, duris susidarė ir mūsų niekaip neleidžia. Na, o ką, mes jau keliausim Snieguolę dar pas kitus. Oi, negaliu, tai jau mašina atvažiavo. Ne, troleibusas laukia. Nejaugi Ignalinoje visi taip nemėgsta kalėdų senelio su Snieguole. Ir labai skuba. Tai matyt nesitikė todėl, kad sniego nėra. Nu va, negali niekas patikėti, kad mes jau esam patys tikriausiai. Bet kur vaikai? Vaikučiai dabar kol kas ruošiasi tom tikrosiom šventėm, o mes kol kas suaugusius kalbinam. Su Snieguolė pakalbėsit? Taip, mes su seneliu šiandien labai įdomių dalykų sužinojom, bet pirmiausia domėjomės, kokie buvo šitie metai ir aišku įdomu, kokie jie buvo jums. Metai jie, taip galima pasakyti, kad kiekvienais metais bėga sparčiau. Nežinau, nuo ko tai priklauso, galbūt senelis šaltis patsai suka laikrodį greičiau, kad dažniau susitiktų su vaikais. Iš tikrųjų, metai buvo geresni negu ankstesni metai, ko norėtųsi tikėti ir ateinančiais metais, ypatingai daugiau optimizmo,
nebūti pesimistais, nepulti būtent į kai kurių žodžių ir krizenti tuo blogumu. Ko gero to turėtų palinkėti ir Kalėdų senelis visiems. Kągi, o jums ir snieguoliai taipogi gerų švenčių ir šaltos vasaros, kad neištirptumėt per sekančius metus. Ir vėl lauksime. Labas vakaras. Oi, taip, nešėsi pilną maisto. Dalinat? Be abejo. O ką reikės eilėraštuką sakyti, ar ką? Reikia pirmą pasišnekėti su Snieguoliu. Taip, labai Snieguoliai šiandien įdomu, visų klausinėja, ką nuveikėt per šiuos metus, per jau beveik besibaigiančius metus, kas gero buvo? Nu, viskas labai gera buvo, viskas gerai. Nu, darbo daug, darbas yra, atlyginimą gaunam, gyvenam ir viskas gerai. Puiku, o ko tikitės ateinančiais metais? Blogiau nebūtų. Senelį, girdėjai? Girdėjau ir iš to gerumo, kai supratau, kad šiemet labai gerai gyveno, tai tikiu, kad ir eilėraštis koks galvoju užsilikęs yra. Žinot, pagal mano metus jau visi eilėraščiai išgaravę. Aha, tai tada, tai gal kokį gražų palinkėjimą visiems ir savo, ir Kalėdų seneliui, ir aišku, visiems ignaliniečiams. Visiems linkiu linksmų švenčių, būt patenkintiems, nesurūgusiems. Gražiai atrodyti ir tikėtis visada gero. Aha. O mes jums linkime kitų metų dar ir saldžių prie to. Ačiū labai. Ate. Kalėdų senelis bei Ignalinos televizija jums visiems linki smagių artėjančių švenčių. Gruodžio 26 dieną 16 val. Kultūros centre šventinis koncertas. Programoje geriausių rajono sportininkų apdovanojimai, sportinių šokių klubo Mamba šokiai, valstybinio jaunimo teatro grupės Be grimo lyriniai ir humoristiniai romansai, muzikinės parodijos, monologai, scenos vaizdeliai. Įėjimas nemokamas. Ignalinos rajono kultūros centras kviečia gruodžio 31 dieną 23:45 prie miesto eglės muzika, šokiais, dainomis, gera nuotaika sutikti naujuosius metus. Sausio 31 dieną Ignalinos kultūros centre vyks spektaklis Melo detektorius. Tai absurdo komedija. Premjera įvyko 2007-aisiais. Autorius Vasilijus Sigarevas, režisierius Kostas Smoriginas, muzika Fausto Latėno. Vaidina Algirdas Latėnas, Viktorija Kuodytė, Kostas Smoriginas. Melo detektorius linksma, ironiška komedija, kurioje slypi didelė išmintis, meilė ir tiesa kartais būna sunkiai suderinami dalykai. Spektaklis Ignalinos kultūros centre sausio 31 dieną 18 val. Tiek informacijos šiandien išsiskiriame ilgesniam nei įprasta laikui, kita laida sausio 11 dieną. Iki susitikimo 2009-aisiais. Gerų jums švenčių.